taip apgavo čia Pukaitis. Tas nesikeičia. Williamsas. Čia žaidžiamas Pukaitis. Grįžo į Lietuvos rytą. Čia Beronas Echodui. Echodas taip pat gali labai smagiai krauti iš viršaus Jabelio komandos pozicinio žaidimo. Peineris. Jo metimas iš toli. Ir dar kartą Žanis Peineris. Ir šiandien neipatingai užtikrintai rungtyniauja šis krepšininkas Gedraitis. Jo metimas iš toli. Leonavičius 6 sekundės. Štai išsilaiko. Ir Gintaras Leonavičius vienas prieš vienas. Simas Jasaitis šio kamulio nenusima. Va dabar galima bėgti. Fantastiškas perdavimas, fantastiška greita Vilniaus Lietuvos ryto ataka. Priartėti, o vėliau jau per didžiąją pertrauką nuspręs, kaip toliau rungtyniauti susitikime. Puikus perdavimas, viskas labai paprasta. Sunkiai sekasi greitai užpulti štai šeimininkam. Na, tikimės atiklesnės kovos. Martynas Echodas. Galbūt rungtyniauti prieš savo buvusią komandą, kurią jaučia simpatijas. Jam yra sunku. Žanis Peineris. Vėl 2 prieš 2. Ir čia Rokas Gedraitis pasiklydo komandinėje. Nėra tai Kurtinaitis zoninis gynybos mėgėjas, na, bet niekas nepadeda, reikia kažko griebtis. Jauniausias treneris kartu su Gediminu Petrausku, Utenos strategu. Ir čia Leonavičius, na. Na taip, nedidelis cirkelis. Kitoje pusėje taip pat kabinami kamuliai ir čia Echodas užbaigė ataką griausmingų dėjimų. Jau tada buvo galima įsidėmėti Echodą, jis tą patį daro ir Lietuvos krepšinio lygoje. Skirtumas nėra labai baisus, tik aišku, Lietuvos ryto žaidimas baisokas, bet tikrai galėjome žavėtis Lietkabelio labai brandžiu, labai kokybišku žaidimu.